Audrius. Bačiulis. Ultradešinysis, fašistas, rasistas, mizoginistas. Kas tu dar? Ne mizoginistas, atsiprašau. Aš esu ksenofobas. Ai, ksenofobas. Sveikas. Sveikas. Elgis Ramanauskas. Malonu. Geras, doras, liberalas. Taip, taip. Sveiki, visi gerbiami patronai. Ačiū, kad remiat. Mes pradedam. Temas matot ir, nu, kaipgi be jo, be COVID-19. Koks padukas pas tą dailą. Ai. Kaip pakosiai užgėriau virusiuką. Pasirubiai gražiai, kaip senukas. Na, aš taip žiūrėkit, na, jau turbūt visi žino, kad mes esam praktiškai karantinę, nors tiesa Vilniuje dar to nesimato, bet šiaip Europoje jau kai kur panika, aš turiu duomenis iš pirmų rankų, nes mano draugė vieno yra įstrigus. Uh-huh. Na, tenai turėjo mokslinio tyrimo komandiruoti iki kovo baigos. Panelė daktarė. Taip, panelė Dotsdre. Ja, kuriai pirmiausia pranešė, kad jos biletas skrydžių į Vilnių yra atšaukiamas. Mhm. Jis buvo numatytas paskutinę ir neįrado kaip ir kitą. Tada pose buvo mintis, galbūt bus galima įskristi per Bratislavą. Slovenija uždarė sieną su Austrija. Paskui Austrija iš vis pati užsidarė. Paskui paskelbė, kad jų mokslinio tyrimo centras dirbs, jūs dar galite vaikščioti į darbą, ta prasme galima spėti pabaigti tyrimų programą visą. Kitą dieną paskelbė, kad ne viskas, mes irgi užsidarom. Visoje Austrijoje uždaromi praktiškai visos parduotuvės, įskyrus maisto produktus ir dar ten kažką tai tokio gyvybiškai svarbaus. Tokia miestas tušės, baimė tvyro, ką daryti neaišku, visiškai tiesiog neaišku. Mhm. Nes, na, Ar bus įmanoma išvažiuoti, ar nebus įmanoma išvažiuoti, na gerai, iš tikrųjų, vat, ką reikia pripažinti, skam, pripažinkime nuopelnus tiems, kurie jų nusipelno konkrečiais atvejais, tarkim, galima turėti neigiamą požiūrį į Vygaudą Ušacką kaip į politiką, bet pavyzdžiui, šiandien būtent Ušackas organizavo lietuvių evakuaciją skrydį iš Milano Malpensos oro uosto, ten tos bendrovės aviacinės, kuris dirba lėktuvų. Mhm. Ten buvo, ten kaip šokį, čarterį turėjo saurų. Žemelio senos. Jo, to žemelio jaunesniojo. Mhm. Ir jie šiandien vakare išgabens dalį lietuvių bent iš to vat, pačio didžiausių krizės žydinių. Mhm. Kaip, ar bus gabenama kažkaip tai iš vienos, iš kitur, aš nežinau kol kas ir niekas nežino, bet bent jau premjeras pažadėjo ir tai tarp kitko. Daugelį lietuvių, aš pagal tiesiog savo Facebook'ą spėjau, daugelis iš tikrųjų gauna tokios informacijos, kaip mes galim grįžti namo. Jeigu ne dėl jų kaltės, jie atsitūrė nekokie slidininkai, žinai, kauniečiai, kurie ten nuvarė. Mhm. Tiesiog žmonės dirbo, žmonės komandiruotės. Taip, taip. Va. Dabar tu, pavyzdžiui, įsivaizduok situaciją, tarkim, baigėsi tavo kontraktas, baigėsi tavo apgyvendinimo ten, kur tu buvai įsinomavęs ilgalaikį nuomai terminus. Tai vadinasi, tu kur į gatvę eisi? Gerai, jeigu pinigų žmogus turi, jeigu žmogus pinigų neturi. Bilietų nusipirksti, nes savęs nepriima. Iš tikrųjų, situacija Europoje yra tragiška, sakykime atvirai. Ir mes matom, kaip tragiškai nesusitvarko visos tos Europos Sąjungos institucijos, kuriomis tai buvo priimta iki šiol didžiuotis. Mhm. Atkodėl nors girdėjai, tarkim, iš Europos komisijos? Aš girdėjau, kaip tą vokietę, kuri... kas vokiečių atveju nutinka gana retai, atrodo neblogai, mhm. kalbėjo į Ursula von der Leyen. Ja. Ja. Nu, tvarkoja tai, kad jinai pakalbėjo ten gražiom kalbom, tvarkoja, bet dabar įsivaizduokim juk. Teoriškai, kadangi virusos pandemija, tai yra apima visą Europos Sąjungos teritoriją, tai koordinuoti veiksmus turėtų kažkokia tai centrinė Europos Sąjungos būstinė. Tam ir radysi, tai, ja. Juk tam jie buvo ir sukurti visi. Tai. Turėtų Europos komisijos prezidentė davinėti įsakymus ir visi turėtų vykdyti. Tačiau jie visi puikiai supranta, kad nei duos, nei kas vykdys. Viskas nuėjo į nacionalinių vyriausybių lygmenį, kadangi ir mes čia puikiai matom situaciją, kad Europos Sąjunga yra sukurta ir gali funkcionuoti tik tai taikos sąlygomis.